Polybet. Lažybos lošimo automatai. Kęstas Rimkus, Marius Kiltinavičius, kalbamės apie Eurolygos ketvirtfinalio seriją. Žalgiris pirmauja prieš Olympiakos 1-0. Po pirmųjų Žalgirio laimėtų rungtynių Olympiakos treneris Ioannis Sfeiropoulos teigia, kad Šarūnas Jasikevičius atakavo teisėjus. Mes matėme vaizdo įrašus, kur Vasilijus Panulis irgi taip pat turėjo karštą pokalbį su Šarūnu Jasikevičiumi. Tai neperaugo į kažkokį konfliktą, jie susidaužė kumščiais galų gale, tačiau Jasikevičius prašė Panulio gerbti jų draugystę. Kas galėjo įvykti ir kas galėjo būti ne taip teisėjavimo atžvilgiu? Na, aš tikrai negalvoju, kad Olympiakoso trenerio pastaba po varžybų, kad tai yra kažkokia tai emocinė išraiška. Aš taip negalvoju, tiesiog galvoju, kad tai yra žingsnis, kurio yra tikimasi papildomas spaudimas dar teisėjam. Kadangi tu nori, nenori, tai šitie dalykai veikia. Žmogus yra... Žmogus psichologija turi savo dėsnius. Ir tokios pastabos, jos tikrai teisėjas gali sakyti, kad tai manęs nepaveiks. Bet iš tikrųjų pasąmonėje... Bet pasąmonėje viskas lieka. Taip kad tai yra apgalvotas žingsnis, tiesiog galvojant apie sekančias varžybas. Aš nemačiau, kad būtų kažkas tai tendencingo į kažkurios tai komandos pusę, bet kai kurie sprendimai buvo tokie keistoki. Tos abinės sportinės baudos tiek Žalgiriui, tiek po to Olympiakosui. Na, ten visiškai aš nemačiau už ką. Kalbant apie pragarą, tai aš ko tikėčiaus labai stipriai antrose varžybose, tai žymiai stipresnio efekto žiūrovų. Tai kad pirmose aš pasigėdau. Buvo gal tik viena atkarpa, kada jautėsi žiūrovo įtaka. Ir tai iš karto turi įtakos tiek komandai, kuri svečiuose, tiek kurie namuose žaidžia. Dabar ir žiūrovai bus prispausti prie sienos, bet taip pat ir Olympiakos komanda. Ar jį gali staiga pasikeisti per tas dvi dienas, turint omeny, kad jie neturės daug papildomų jėgų, galbūt net atvirkščiai tokie patyrę žaidėjai, kaip Spanulis 35 metų arba Georgis Printezis 33, ar ne, jie nėra tie, kurie galėtų žaisti kas dvies rungtynės labai stipriai. Na, aš nežinau, sunku man pasakyti, ar jie gali stipriai pasikeisti. Man tai sunkiai tikėtina būtų. Nežinau, kaip atrodys Printezis antrose varžybose. Pirmose man jis matėsi, kad jis nėra pilnas. Tai neatsigavęs po traumas. Nėra pilnai, jis tikrai atsigavęs po traumas. Tiek polime, tiek gynyboje tai matosi. Bet kai bus antrose varžybose, bus matyt. Mes galim kalbėti ne tik apie tai, ką Olympiakosas gali pasiūlyti antrose varžybose. Taip, jie lyg ir turi dar gynėjo, ar ne? Janis Strėlnikas, taip pat Brianas Robertsas, kurie gali labiau atsiskleisti, ką gali pasiūlyti Žalgiris. Manau, kad Žalgiris dar gali daugiau pasiūlyti negu Olympiakosas antrose varžybose. Man atrodo, kad Žalgiris yra geriau sukomplektuota komanda. Ne tik komplektacijos atžvilgiu, bet tos medžiagos, kurią turi pasiema komanda, potencialiai sezono pradžioje ir tai, ką mes turime dabar. Žalgiris turi labai labai daug galimybių, kaip kurti puolime. Mes turime, reiškia, Paulių Jankūną ir Aaroną White'ą. Žaidėjus, kurie gali plėsti žaidimą ir kurie gali kiekvieną kartą būti pavojingi už tritaškio linijos. Su jais mes tuo pačiu turim, tarkim, aikšteliai Ulanovą. Ir jeigu pas priešininkus nėra gero post-up gynėjo trečioj pozicijoje, tai Žalgiris iš karto turi labai didelį pranašumą. Galbūt Kostas Papanikolau galėtų irgi toksai būti, tik tai šiuo metu jis irgi traumuojasi. Pirmose varžybose nesijautė šito. Porą kartų buvo bandoma žaisti tiek per Ulanovą, įstrigo, bet tiek ir pats pick and pop irgi įstrigo. Taip kad aš nežinau, ar antrose varžybose Šarūnas Jasikevičius bandys tai išnaudoti ar ne. Bet faktas, kad tai yra didelis pranašumas Žalgirio prieš kitas komandas – kurti savo puolimą per tai. Ir kada Žalgiris dar tai įdės į savo žaidimą, tai jis gali tapti dar pavojingesnis. Kalbant apie Olympiakosą, tai na, panašu buvo į tai, kad tie žaidėjai, kurie yra po traumos, jie ir atrodė kaip po traumos. Kaip jie atrodys už dviejų dienų, neaišku. Tai yra tas, atrodo, gali būti potencialas papildomas, kuris dar gali dadėti Olympiakosui papildomų jėgų. O gal to ir nebus. Gali būti atvirkščiai, ar ne? Gali būti atvirkščiai. Tos
tas pirmas mačas ir nedaug minučių atėmė daugiau jėgų, kad negu kad kitiem 30 minučių. Ir tos detalės, kurias mes matom va, visame sezone, mes matom kaip bendrą vaizdą, tą dinaminį Žalgirio polimą, kuriuo mes vis taip žavimės, kodėl Žalgiris taip gražiai atrodo. Todėl, kad yra labai daug detalių, kurios yra sudėliotos labai labai sklandžiai viena su kita, dėl to veiksmas vyksta bendras. Mes nematom kažkurio tai vieno žaidėjo, kuris lauštų per daug, kuris striktų, dėl to Žalgirio žaidimas yra labai labai gražus akiai, labai dinamiškas, dėl bendrai komandinių veiksmų. Tai na, mes turim labai labai daug pranašumų. Bet ar pavyks tai realizuoti, tai mes kalbam apie tai, ką Žalgiris turi. Ir šiandien Žalgiris tai daro labai labai gerai viską, ką jisai turi. Olympiakosas to, ką jisai turi, šiandien negali viską išnaudoti. Ir įdomu, kaip Žalgiris irgi atsigaus antrajam mačui. Mačiau, kad du fizinio parengimo treneriai yra nuvykę. Įprastai išvykos rungtynės vyksta tik po vieną, šį kartą yra abudu. Tai reiškia, kad jie dės maksimalias pastangas, kad atsigautų žaidėjai, ar ne, per trumpą laiką antram mūšiui. Na gal tik Brendonas Deivisas atrodė, kad galėjo labai labai daug jėgų išeikvoti. Bet jisai žliaugė prakaitų iškart po rungtynių, kaip nežinau, kaip Šilutės potvinis turbūt. Aš nemanau, kad nuovargis darys įtakos, kada yra toks vidinis motyvas, tai tas nuovargis tai kažkur pradingsta. Kokie, Mariau, galėtų būti trys esminiai dalykai, kurie nulemtų nugalėtoje? Tai manau, kad pirmiausiai tai trenerių dvikova, ką viens kitam pasiūlys. Taip. Antras momentas – psichologinis faktorius, kaip pavyks prisitaikyti Olympiakosui prie to, kokioje dabar situacijoje yra, ir kaip pavyks prisitaikyti Žalgiriui prie labai aktyvaus žiūrovo dalyvavimo varžybose. Mano manimu, šitie du yra tikrai svarbus, gal trečia kestai tu ką nors. Aš vis dėlto manau, kad dar teisėjavimas gali čia prisidėti ir įtako taip pat rungtynės, kad ir kaip to nesinorėtų, bet kaip jau mes kalbėjome anksčiau, kad teisėjai yra žmonės ir jie gali irgi pasiduoti, ypač galbūt ne, jeigu ne trenerių, tai sirgalių spaudimui tai tikrai. Bet tikėkime, kad krepšinis bus svarbiausias šį kartą Pirėjoje, mes lauksime antros Kauno Žalgirio pergalės. Labai lauksime ir labai labai linkim Žalgiriui sėkmės. Olibet. Lažybos lošimo automatai.